Lithuanian letter sounds or phonics. A, antis, a, antis. B, bitė, b, bitė. C, centas, c, centas. Chile, ch, ch, chile. D, delfinas, d, d, delfinas. A, aglė, a, aglė. E, ėriukas, e, e. Ėriukas. F, fontanas. F, f, fontanas. G, gulbė. G, g, gulbė. H, hamakas. H, h, hamakas. I, inkilas, I, I, inkilas. I, yla, I, I, yla. I, jautis, I, I, jautis. K, katė. Katė. L, lapė, l, l, lapė. M, meška, m, m, meška. N, namas, n, n, namas. O, ošką. O, o, ošką. P, pelė, p, p, pelė. R, ranka, r, r, ranka. S, saulė, s, s, saulė. Š, šuo, š, š, šuo. T, tigras, t, t, tigras. U, ugnis, u, u, ugnis. U, ūsai, u, u. Ūsai. V, vilkas, v, v, vilkas. Z, zebras, z, z, zebras. Ž, žuvis, ž, ž, žuvis. So that's all for today. If you enjoyed this video, don't forget to like, comment and subscribe. It really means a lot. Thank you. I look forward to seeing you in the next video. Iki!